A tas buvo ne dviejų aukštų, tas trijų aukštų buvo. Ir jis sugalvojo, tu reiškia, du aukštus pakelti su domkratas. Ir po pirmą aukštą pamūrinti iš plytų. Ir per pubėšvis kėlėm, vis mūrinom, kėlėm ir pakėlėm. Ir žiūrėk, padėk, palėk, ką mūrinti nam. Ir tas supratė. O tie namai, ką man jį buvo statumi? A čia buvo... Žmonėms gyventi. Gyventi žmonėms. O kodėl statik kaliniai? Ar jie neturėjo įtinto statybininkų? Kitokį darbininkį to nebuvo. Kitokį darbininkį to nebuvo. Valdžios aparats, policijai ir... Kalėjams. Ir kalėjams. O reiškia, pasiliausau šį šlagį žmogus. Niekur negalėjai niekas jau išvažiuoti. Iš turėjo pasilėkti ten. Nu, kurie ir aš buvau jau anksčiau atsidėjęs, suprant, reikiai būt aparato, reikiai būt. Ir turi pasakyti, kad dintas mies ir ypatings Tarybų sąjungo. Dėl ko ypatings? Kadangi aš, kada jau pasiliausiu iš lagerį, kad jau galėjau išvažiuoti iš ten, iš kum Respublikas, kad išvažiuoju, tiesiog, kad dangus į žemę pasimaina. Intu buvo su gatvės asfaltuota. Visi namą gražiai įrengti, labai gražiai statybą. Ir viskas buvo vokiečių vadovybės rankos. Visi valdžiai buvo vadovybės vokiečių. O kodėl vokiečių? Iš vokiečių, iš Respublikos, kur pavaldė vokiečių Respublika, buvo Tarybų sąjungos Rusijo, reiškia, ar laikas dar įjungti. Anus, kada jau frontas artėjai ten, anus vis ištrėmė, supranti. Nu, tu daugiau, anu daug papuolį į intrėš ir ten jį pradėdė. Bet anį kalį nebuvo? Ne, anį laisvę, anį... Laisvę, dar anį tremtį nebuvo. Anį negalėjai grįžti, kol nebūs išlaisvinta nuveikti. Bet paskiau anį, kam anus grįžti, jeigu tur gerai veikti, supratėjom. Pasilėkti, anus visi buvo. Anus reiškia išvežė ir ten paskiau norėjai, kad anį apgyvendintų to įintą, ką paliktų. Nu, matau, ten buvo penkių šaktus. Pirmą, antrą, tretį, ketvirtą, penktą, reiškia, penkį šaktus. Paskiau dar, primonis jau prasidėjo dar 11, 12 ir dar, ne, 13, 14. Galbūt jūs atmatė kiną, slučiainą šachtą 8, reiškia, jūs iš ką vadinat. Ar jūs matėte? Slučiainą šachtą 8? Aha. Reikia pažiūrėti, reikia pažiūrėti. Mes pažiūrėsime. Intus filmaus, kintus. Dokumentinis ar meninis? Ne, meninis. Slučiaina šachta 8. Slučiaina šachta 8, rusiška vadinti. Suras. Slučiaina šachta 8. 13 šachto. Įvykis 8 šachto. Anglis sprogdindavo, visur sprogdindavo Anglis. Išgrėždavo skyris, įdėdavo parą, sprogdindavo Anglis. Pasiūrė, šiandien samdavo tokį rištaką vadinti, supranti. Un tu, anį tepijot, supranti, ir ne ant žemėjim į vagonėlį, supranti. Ir kada sprogdėl, jim tu trindėl tų šaktų, ten pasiūrėt, kad tų veitų buvo viršų ežeras. Bet anu viršų nebuvo matyti, supranti, reiškia, žaudžiai, apsaksant jau. Ir pasidarė tokį daugį, supranti, vis šaktų per parą, vis šaktų špylis su tokiu poru, su vandeniu. Ir tonkulį filmą pagal to nutikį rezultatų rečių rodė. A mes paviršiau, kuriai dirbom, paviršiau, turėjau metį, supranti, ten to nežer padarė bėgis, supranti, ir vagonelis tokis davė, ir žemė pripildo, reikia ištumti, kad jį nukrestų į apatį, kad užkėktų ant skylį, supranti, ir žodžiu. Pociusai, o jūs šaktoj, pačioj šaktoj, kartu su tėvu Stanislavu irgi dirbot? Ne, aš šakto, kol dirbau, aš jau net nepažinojau. Visai kitam lagerį buvau. Kol jums buvo, tu vai, kol jums buvo, kol aš šakto dirbau, aš nežinau, kokiam jums lagerį buvo. Aš paskiau, reiškia, aš buvau antrem lagerį, taroj lagernį. Aš paskiau papauliau į tretį, kur statybininką ir šaktininką ten veit buvo, bet statybininkų buvo. Ir jums buvo jau statybų dėl.
А jau statybų dirbau. Bet čia labai įdomus yra biografijos faktas, tėvelių Stanislovo, nes aš niekur nesu radusi, kad buvo toks laikas, kad jis ir statybui dirba. Visur, kaip sako... Pagalbinį darbį. Jo, visur rašė, jo, kad jis tik auglis kasė. Čia įdomus dalykas. O dabar jūs manį pasakykit, tos statybas, anus kiek tu pamainų turėjai? A, sasyb, pamainu tik dėnus metų. Tik ta veina, tik dėnus metų. Aš vėl trim pamainu. Nu, a būdavo tokių dėnų, kad, sakykime, tėvelis Stanislovas pamokslą pasako, ako nors, kaip savo kunigystės darbus, ten niekons negalėjai. Niekto daryti negalėjai. Matot, kaip jums pasakyti, lageris, reiškia, kaip jėni lageris, suprantu, da esi užsimt maždaug ten, į barak jėni. Dabar da esi čia barak, vat stov, suprantu. Ir čia jėn, koridoris ir čia ir iš ušilkų, čia į vieno pusėje ir gyvenam, ir kito pusėje gyvenam. Čia 90 žmonių gyvena, čia 90 žmonių gyvena. Kelias aukštas mėgodo? Du aukštų, nara dviejų aukštų buvo. Aha. Mums su Stanislovu mėgojom ant pirmojo aukštų, žema. Pagal Seinus, suprantite, dabar, leiskim, kaput, nara buvo. Pagal Seinus, kur mūsų mėgojom, čia daleiskim būti. Aš čia mėgojom, Stanislovu, čia pastiau tūks tarpelis, nu, pastiau trys žmonės mėgsmant naro, vėl tarpelis ir vien žmogus. A viršų ištisa, reiškia, ten jau Vinčalipkit. Septyni žmonės to mėgų. Nu, o kaip šildi davo tau baraką? A kaip šildi? Pečius būdau ir prižiūrėtos barak kiekvienam dalė barak, dalėsim, tu dalė vienis prižiūrėt, tu dalė kits prižiūrėt. Kalinys irgi taip pat. Ir neturėjai su anglins į medęs, į kurien pečia buvo. Nu, a šalta nebūdau mėgoti? Ne. Labai šiltų buvo. Tu negali pasakyti, kad būtų šaltų. Ko nebuvo, to nebuvo. Šiltų kombatų. Šiltą buvo mėgūti. O koks ten tu sadijalus, ako nors vis tiek daug žmonėj mane. Pagalvės, sadijalus, visko. Turiu pasakyti, nu, čia, kiek aš maždaug gal kučius metus negavau niek, suprant, konturėjau, suprant, savo. To apsirengi, su to ir... Kitap sakant, su ko išvežti, to viturėjot? Matos, kam dalyks ir, kada lageris, į lagerį papūkų, atvažiavau į darbo vietą, atvažiavau komisiją iš darbo vietas, a ne į Lenką savo darbininkus. Ir daleskim iš aktų rinkdavo, ha, kad būtų stiprus fiziška, supranti, būtų sveik žmogus. O aš buvau, žinau, Kardin lagerį ir buvo vienas metas. Ar buvo valt, kaip popieris, suprant, ir kūs, kaip vienas. Ir mums niekas neįdavė darbą. Ar beveik metas iš... Prižiūrėtų tik tą buvo? Niekur nepriėmė, sakau, negalau, nei patalins, niek, suprant. O jak nepriėmė, patalins negalau? Niek negalau, niek, nesakai, tas darbė niekas neuždirbė niek. O kada jau papuoliau iš aktą, tada jau daug patalynį, daug adijalą, čiūžinį, tuoči paklojį, suprantyti, apačių. Jeigu dėlbi visko gaudinį. Pagalbiok. Iš pagalbioks iš medžių drožių. Nu, bet vežiūt pagalbioks jį. Jeigu dėlbi, o jeigu nedėlbi, ir neturi nieką takų turi daryti. Niek negaudinį, kaip nori, tai nari veicis gaudinį veicis. Neįgoti, kiek niek negalim, kadangi neuždėrė niek. Lageris irgi turi uždėrė. Ta unku jūs mygojot, tik jūs darėt, kol nedirbot? Nu, sakau, tokių pačių narų mygojau, krūvo su visas žmonėms. Tik jau neskira, bet ištisą narą tokie buvo, tokie vis tokie į Marygą, tokie į Celtį žmonės, vis tokie vieniam baras. Niek ne tor. Pastiau, kaip jau, dešimt turėjau, kaip sakiau, Kaunį Saulis pradėti, kaip pasveikyti. Ani
Только я в голове шахту горит. О, юмис, из кур ишвежи? Мене ишвежи, я его женил с Андреяу Вальчси. Женил. Aš atėjau į Valčių miestelį, kažkur atsireikau, supranti, man įtikai vėl darbuotos pakveit, supranti, mes pažįstėm buvom, supranti, kadangi ten pasiem Valčių, aš žiūrėjau ir iš tų jau, aš man išleidau. Nu, bet tai jūs likot, sukau, sustriukis, sukau, jūs likot, te priešvažiavot grįdavot. Nu, paltį turėjau, kepolį, batelis. Kelis, marškin, kap... Ir tep, kap stovyt, išbuvot metus, kol davė darbo. Tai jūsų taupalį apsiklojus mėgui. Ir aš matai, ir kuojus jis nušalit. Neturėjau kapą aukščiau. O dėl ko nelesdau veždami nieką pasiimti, jokį drabužį, nieką? Juk aš sakau, man miestelį areštau, supranti, aš negalėjau nei namus paleisti. Mums net nebledo, bet... Ar iš tavo ryšio žiklapė, už kartą į tardymų izoliatorių. O tardymų izoliatorių daugiau su ko apsiklūti? Tardymų izoliatorių nieko nedaugiau nieko. Kapstoji? Kapstoji, taip ir taip. Tik valgį duodavo, ne? Tik į solą buvom, supranti, mes kamerų buvom šeši žmonės. Kiekvien solų kūdo žmonės. Nu, ne, jeigu dėvam, ten iš. Iš priekį, iš teistin, bet šiaurės neįteistos. Nu, kad du žmonės galėjai sutėti čia, ten šuon gulėdami. O pagalvis ten nebuvo? Ne, ten net neturi, ten net neturi, net neturi. Ne pagalvis, net, net, apšiai, konturis, nubrantas, ne tavo. O kuris, net net neturi. Nu, į kokį jums to nusikaltėjimą prirašė? Nusikaltins, jūs galbūt žinot, į 58 no, kontrrevoliucinė veikla. Jeigu nieko nespadarė, suprant, bet tave jau kas nors apšnekėjai, suprant, ir užtenka 10 metų gal. O jumis apšnekėjai dėl ko? Kuo buvo netę pasakęs? Pasakė, kad aš buvau padus partizanams, suprant. Partizan nemat nebuvau. Ne kartą, ne? Dėl, matau, kam dalys ir, mon tėva buvo turcinių ūkininką. Nu, a, turcinius yra kiai, paskiau tėva, bet... Turtingi ūkininką, ta čia keika, nei to žemės turėjai. 76. Tas laikas buvo didelis ūkis. Jo, jo, tas laikas buvo didelis ūkis. 76. O jūs buvot vyriausias sūnus? Ne, aš buvau... Sasau viena, brolis ir vyresnis, aš paskiau tves ir vien jaunesnis atsau dar. O brolis ir sesers irgi išvežė? Brolis buvo Klaipėdos krašte kažkur įsidarbinti, supranti, tuo laiku. Namos nebuvo. A sesau buvo, kada mama išvežė, buvo Klaipėdų turgų. Ir paliek namai. Atėjau iki išvežom spils, buvo irgi areštuotas Kazakstan buvo lageriuose. On spilia už mūsų metus pasūdė, už mūsų metus prae, kap aš čia apsidėjau, on man pasūdė energiją. Bet on Kazakstane, Vinto, on Kazakstane buvo. O mama? O mama buvo Irkutsko sritis, Budavinskį rajoną, Artiomovskį priist. Aukso kasyklos. Aukso kasyklos. O tai išvežė tėvus, jumis, įveina seserį? Ne. Mūnį areštavo, tėvą areštavo vėliau, paskiau išvežė mamą, buvo sesuo buvo turbų, o jaunesnių sesuo Švėkšnų gimnazijų buvo. Nu, mei nebuvo, negalėjo išvežti, supranti. A brolis buvo, supranti, ką visi darbins, klapins, krašt, kažkokių tai, nežinau, kokių įmų, nežinau. Ta ne visi trys palieka? A ne visi palieka, supranti. Bet paskiau jaunesnių sesuo, kabai gimnazija, niekur įsidardinti negalėjai, nieks nepriėjai, man pats išvažiavo pas mamas. Mm. Tai tėva sugebėjai grįžti atgal į Lietuvą? Ar ten mėri? Tėva grįžė į Lietuvą 68 metų. O jūs, pons Juozai, kada grįžot? Aš 79. Tai ilga. Aš galėjau grįžti, bet... Paskiau gyvena Intu. O kur žmonas susipažinot Intoj? Ne, čia Lietuvos susipažinot. A jau grįžis. Nu viskas aišku.
Supratau. Tada va dar maniai papasakau, ką aplink to tėvelis Stanislovas, aš norėčiau žinoti, kaip tu speitus jums daudavo, ar jums reikia įgrįžti į lagerį, ar į tą statybą speitus atveždavo. O taip, rytmetį 5 valandas padjom, ką prusiškai aš netiesu, padjom. Turi atsikelti, suprant, jen į valgyklą, gauni valgyti, pusryčius gauni. Ir kau daudavo? Nu, žiūrint ką, suprant, daugiausia, suprant, daugiausia daudavo, kokių nors košis daugiausia. Daugiausia ten. Ten pasirinkėm didelį nebuvo, suprant. Nu, daugiau kartas išrygos, nu, iš paprastas, nu, paprastas valgyti. Mas jau svarbu pasakyti, palyginti, kad, nu, kad dabar kai kurie žmonės gyvena, nebuvo blogas tas laikas. Galėjai gyventi. Pasiūlė 6 valandas turėti privatas, kur išvedi darbą, ten konvojus lauk. Ir jie į miestą pėsčioms apie 3 km pas statybų darbą, reikėdavo į miestą. Tai į statybą. A šaktininką davė šaktą ant tačių lyšimų padėrts, vėl iš vienos, iš antros pusrečiai, nereikėjai nei sargybis, niekas. Pats apie darbą. Nu, pastiaurė špeidus, maždaug tiek, gal apie pirmą, gal antrą valandą, atveždavo į darbų vietį. Aha. Į darbų vietį. O pastiau vakarką parėnį, vėl gal į vakarėnį. 3 kartus. O kelintą darbs pasibaigdavo? Darbs pasibaigdavo, jeigu 6 išėjai, reiškia, mėn maždaug 7 pradėjo dirbti. 6 vakar grįžti. Aha. E kų darydavo tai žmonės grįžę? A kom darydavo? Niek nedarydavo. Elsėdavos. Pareni į lagerį, jie jai savo raktą, užrakėn, niekur negališė. Daleiskim, atsiprašant, jeigu nori nusišlapinti, negali vien sėti. Turi susidaryti kompaniją, kokie 5-6 žmonės, kad galėtum į tualetą nuėti. Tada daug signalų reiškia, tada atrakėm duris, išėjom. A tualetai buvo ne ten, kur mėgat? Ne, tualeta atskira. Buvo atskira. Lydėdavo kas nors? Niekas nelydėdavo, bet... Nepuveina. Ons, žinant, kiek išlet žmonių, darės, kiek 5 išlet, tur 5 grįžti. Jeigu negrįžti 5, jums jau aliarmų kelti. Nu, bet o jak, pavyzdžiui, žmogų šlapim nelaikim sanam dažniau rek? Tas niekas nežiūrėdavo. Niekas nežiūrėdavo tokių dalykų. Nu, o kaip jūs matydavot, sakykime, tėvelis Stanislovas Steponas, kur nors asidėdams, agulėdams, melsdavos, ar... Būtina. Visą laiką matydavot. Aš turiu pasakyti. Ot, daleiskim, aš jums sakiau, prisėjams, aš gulėjau, jis prikrašo, gulėjai, ir čia toks tarpelis buvo. On su ten tarpelį, suprant, daug kartų naktį atsibūdavo, kad on sklupo dar naudavos. Klupo dar. Toks tarpelis tarp jūsų tų narų buvo, a ne? Pirmam aukštį. Pirmam aukštį. Ir jūs atsibūdavot, ir matydavot, kap on sklupo, a ne? Atsiklaupis medžius. Labai gerą mes sugyvenom, draugišką, suprantį, santykia buvau, atsimindavom savo šventį, suprantį, kad sakas, su siauram tokiam yra žymant, buvo iš Tauridės atskrit žymant mūsų lagerėje, pasitėjau, palauk, kad aš tik nepamalaučiau jums, griebulis iš Panevėžių, Kasparaitis iš Marijampolis, apskritės ne iš miestų, kad iš miestų. Janulevičius buvo iš Nuonykščių kažkur, sai, vis tai mūrininką, reiškia. Mes susirinkdavom savo tarcą, prant ir... O kalėdą sugebėdavot prašvėsti? Nu ką, sauram ratelį. Ten niekas netrukdė, kalinių niekas mat netrukdė. Galėjo ko nori tom daryti, tik svarbiausia, kad netrukdė savo namą.
Raudiškas sugyvenom. Nebuvo nieko tų muštynių, nieko suprantė. A ten jūsų tam lagerį, kur visi gyvenot, ten kriminalistų nebuvo? Banditų kokių buvo? Kriminalistų buvo pirmosios, pirmosios dienos, tos kelis mėnesius paskiauinti politinę kalinę. Ir buvo toks, iš Panevėžio buvo pavardės, atsimint, Kemeklis pavardė. Jauns vyrs, labai gabus, suprant, žmogus. Ir mums organizavo, suprant, iš tos visus nusikaltėlis, kad mes, reiškia, atkirtims, kad nereikalaut. Ir anum pastebėčiau žikėtų lagerį, po kokių dviejų metų aš anum pasitikau kitam lagerį. Kitam lagerį, aš pas jau papasakos dėl kažkas į kitą lagerį papaldavau. On supranti, ten dar susitiksu tas kriminalinas, anum polkovniks Novikov pavardė, įsikvėjus, on sužinojo, kad toks atėjo žmogus į lagerį, on senam pasakė. Jeigu tu sako tvarką lagerį padarys, jeigu kon reks užmušti, supranti, jeigu matys, kad negalit susitvarkyti, bylos mums nekels. Tik svarbiausia padėti mums tvarką padaryti. Ir per pučių porą mėnesių tvarką padaryti, kad jinai bus pastatyti sąlygas su valgyklo, pirtie, visus tokius šiltus veidus, kad dirbt mūsų žmonės, o ten vis tiek kriminalistą. O ten neįžina, naudojas plovų, valys, o teik, manis, kas reikia. Nu, jie padarė tvarką. O man dėl to kelmų išvien lagerį, kiek kap aš išmokau mūlį, aš prieš trečiam lagerį išmokau mūlį, paskiau mums iškėlį per lagerį, kur tas Novikovas buvo, paskiau iškėlį ketvirtą, paskiau iškėlį dar į vienį, penktą lagerį, kur aš statybą, edau, ar čia statybas. A kodėl tėvas Stanislovas paskui jumis nekilnuodavo? Kad jau nu nebebuvau tada. Ons jau buvo išvežtas? Jau nebebuvau, jau ons išvežtas. Jau nebebuvau. To, kol Stanislovas buvo, niekur mes vienovėtų buvom. Statėm kultūrus namus, statėm ligoninį, statėm gyvenamus namus 48 būtų namą, 36 būtų namą, to namą, kur sakiau, pakėlį į kasdėlį namą ir pamūlinom iš apačios pirmą aukštą. To man reiškia pastatėm, pasiau pamauktą. Dar spūčio, aš dabar neatsimam, dar vien pikiogų namą statėm, tik aš neatsimam, kokio numeris buvo. Nu, žiūrėsiu, tokių namų statėm. Bet jau aš tada mūlininkų dirbo. Žiūrėkit, o kiti žmonės, jie žinojo, kad tėvas Stanislovas, kaip jums atrodo, kad jis ir kunigas, aš žinojo daugiau žmonių. Visi žinojo. Visi žinojo. Ar ateidau pas jį, sakykime, pasigosti, patarimų, pasišneikyti? Neįmanom ten tik kontaktą. Ne, bet vidu, iš tų pačių. Iš tų pačių žmonės, kurie lietuvo, visą atėdau, suprantime, jeigu buvau, kas. Niekas negin, bet į kiesų lagerį nenuės. Nu, tik tą vidų. Ne, pačiam, aš buvau istoriniam barakį, suprantu. Tas Tukačevskis. Maršal Tukačevskis? Ten patien lagerį irgi buvo, ten patien brauk gyveno ir ons buvo, karo iš karo. Tas samokslo iniciatorius prieš Staliną, Tukačevskis. Aš jau sužinojau, paskiau. Kadangi jau paskiau po Stalino mirties, mums paleido į laisvę, į epizonų akšį, viskom susipažinau su tokia žmonėms, su tom žmonėms, kuriai senau kartu sėdėjai. Ir aš tad sužinojau, kad mes istoriniam lagerį su Tukačevskiu, vienam lagerį, vienam barakį gyventi buvo. O nu nebuvo, aišku, bet on buvo jau palet, bet atrekščiau, ten pat ten barakį, kur aš buvau. Nu, kuo jūs dar, pons Juzai, apie tėvelį Stanislovą atsimenat? Įdomaus, kuo nors. Įdomaus, nieko aš negaliu papasakoti. Tai jūs paskiau, kai grįžot į Lietuvą,
Jūs nei kartų jo nematėt. Kodėl aš nežinau, kur jis gyvena. Per televiziją nei kartų nematėt. Niek, niek, niek. Filmų nei kartų nematėt. Jokių. Ne. Nu tai dabar bus labai jums įdomu, nes dabar čia matai šitą, filmą. Dabar šitą dalyką jums papasakos. Vieną kartą mums, tas buvo kalbūt 48, ar kuomet, mums išvalė brigadą iškriauti vagonus surastas. Nu, iš vagonus, vagonas rastą atėlį, reikia iškriauti. Nakties laikį išvalė, suprantu, mes, nu, jis vežina, tokiai praktik, nereikia nedėti tokį darbą. Pastatėm tūkštės iš vagonų rostus, kad negalėtų nuleikėti toliau, bet pas tėvą, nežinau, ten susikryžiavo apačiuo. Ir buvo vienas žmogus iš Vilniaus, aš tik anu pavardės neatsimenu. Aš pas tėvą papasakos, ką panam buvo, suprantė. Ir jums eit taisyti, ir jums papuolį, anam traumų gal, suprantė, ras reikėjai. Ir per galvą man sudavė, ir jums netek sąmonės. Ir aš turiu pasakyti, kur buvo medicininė pagalba. Už kartą į lagerį buvo kažkas paskundan, reiškia į lagerį, kad su čia atsitikt nelaimė. A nunišvežė išgydė, supranti, išgydė. Kada Lietuvų laisvą buvo, aš per televizorą numačiau, jums pats pasakoju, kad man atsitė galvoj, tu nežina, kad aš dar gyvus tavęs, kur tau būtų rostų paledų. Nu, ne дичомся, аишку, вот так, так и шейся. А про башню рассказал уже? Про башню, да. Про ту башню, которую вы строили. Башню. Не, не рассказал все, вот там на башне есть, или еще море. Куда бы знавал бы, Клавсик? Валгом, валгом. Ты потогел рассчитывать? Гретень. Да деньги тебе сказал, сувальгисель тебе. Батьков. Dar kol nesuvalgysiu, suprant, visų... Neišvažiuosim. Niekur nieks neišvažiau, aš raktų užrakinau ir... Mes jau supratom, kad su tvarka kaip lageriai. Rimta. Rimta. Tai medicininė pagalba buvo efektyviai gaunasi, ne? Vokštą dar paskait, ten ir išmūrinti Gediminą vokštą. Tarp baltų plytų, žaliom plytom. Ukta, miestas toks ir rinktų. Ukta. Ukta. Žinau aš Ukta. Ir ten yra plytinį. Toks molis ir kada perdeg, jeigu perdeg biškį plytą, supranti, ten plytinį buvo, ant pareigį žalį tokį ir tokį spindonį, supranti, kad stiklėlį gaunas. Aha. Ir mes tokių plytą atrinkom ir Gediminas stulpus išmūrinom. Kada komisija atvažiavo priimti, ane įsako, kažkoks tai, supranti, jau žydės kryžas išmūrinčių. А не соправд, как ей тавстин жанг, бат речь, нікс, нет, она знает, сказал, тен был твар, как случай транспортик, а не виском, жимой, как жмой, си, суда, да, ну, я себе не могу позволить. Ты им шейп майтино неблагая, да? Кокибе майсто бутон. Вес лайк постел герей, вес лайк. Герею, да? Опа стали лечес, а чтобы посвятить, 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 нас пиваном тепка пища добавляли, пистал, пить. Galėjo šeštadį sekmanį čia atinės, šeštadį galėjo medėti jau. Ir šiandien per vas pasaka, kad šiandien 6 valandas vakar, kad grįžtum atgal. Jau visai tik tik. O ten mes buvom, pavardžių bus nebuvo. Buvo numeris. Numeris tik, ne? R593, mon numeris. R593. O tėvo Stanislo koks numeris buvo? Nu, ne. Nepavėnė. Tai jūs grįžot tik 79-ais? O čia į Plungę jau. Į Plungę. O išvažiavot? 47-ais, tai 32 metai. Paišėjo praktiškai. Kaip išėjo būtą? Nimala. Хватило. Вокалиня Венскета, а рани Вардас вадиндав, капа не вадиндав? Вардас. Грина Вардас, а не? Даже Павальц, как курёт, на счастье, вот сын он Павальц. Мусфермат, бригадник, был Ридас. Якобсон, Павальц, Якобсон.
він. Понтрас бригадний був русос, він був із Іркутська середня, не стяг подаватися на бар. Просолупов попар був, а сидів ж нутушком він. Він був корявіс, карська просидів, потяг і каламці на лайк. Ритарю був на Латвію, как грижиш там, в школі лагерь, 25 метрів, там і лазу посидали в лагерь. Ну, ти все. Він далік посугодав, він свес лайк Італію обов'язав, супроти. І сікро, що він не тяг. Я йому всяку жив. А ну, стендля, два слова, що бери, я всяку акцію курнуй, супроти. Італію? Да, ніг не сав би. Угу. І супроти слайдався, я йому жень пожмугався, попрошав отсидять. Вонденс, ну кмет нагався. Той прошить віна. Віна прошав. Вонденс на дорогу. Вонденс на дорі тала, ти полнота з дорогу. Вонденс на гарбі, як тих Вонденс прошав. Вонденс прошить віна. Буталка гався. Вот віна прошав. Ну, ніхто не є, ніхто. Ну, от ніхто. Вот я б у тебя плаві став, я б уговар.